Gal tikrai turi, galbūt nepavyko visko, ką sugeba Lietuvos vyrai pademonstruoti per pirmasis dvejas rungtynės, galbūt būtų gerai, jeigu būtent šiandien prasidėtų pasaulio čempionatas, būtent rungtynėmis su Kataro komanda ir jau po to būtų galima žiūrėti, kas laukia toliau, tačiau yra taip kaip yra, Lietuvos krepšininkai siekia pirmosios pergalės ir kol kas netrodo, kad ta pergalė galėtų išsprūsti, na o čia abiejų brolių Lavrinovičių žmonos šventi atrodo ir joms šiandieną čia visi puikiai supranta, jog tai nėra pačios svarbiausios rungtynės šioje C grupėje Lietuvos rinktinė tiesiog turi šiandien progą atsigauti psichologiškai, atsigauti galbūt taktiškai, dar kartelį pamėginti suderinti savo veiksmus tiek gynyboje, tiek ir polime na, štai čia marškinėliai primenantis Lietuvos komandos istorinės pergalės 37-ieji, 39-ieji ir 2003-ieji Europos krepšinio čempionai. Tai yra pagrindiniai titulai, kuriais gali Lietuva pasigirti. Taip pat gali pasigirti trimis bronzos medaliais. Olimpinėse žaidynėse ta triguba serija nutruko 2004 metais Atenuose, kada visi tikėjosi, jog lietuviai prasiveš medalius, tačiau to padaryti nepavyko. Ir paskutinysis čempionatas buvo Europos pirmenybės Serbijoje ir Juodkalnyje, kur lietuviai pralaimėjo tik tai vienerias rungtynes ir užėmė penktąją vietą. Tačiau tada nuo pat pirmosios rungtynių dienos lietuviai rungtyniavo gražiai. Išskyrus galbūt tas vienintelis nelentas rungtynes su prancūzais. Tada buvo galima didžiuotis Lietuvos rungtynės žaidimu, nors joje nebuvo dabar čia esančio Arvido Macijausko, Dariaus Songailos ar Lino Kleizos. Tačiau trūksta turbūt Ramūno Šiškausko šiame krepšinio čempionate. Apie tai, ko trūksta, jau turbūt užtenka kalbėti. Galbūt 2007 metų Europos krepšinio čempionate Ispanijoje Lietuvos rinktinė pagaliau pavyks kviesti visus stipriausius krepšininkus ir dar kartą pademonstruoti Lietuvos krepšinio jėgą visai Europai, bet dabar žygis dėl medalių pasaulio krepšinio čempionate. Kol kas lietuviai yra čia iškovoję aukščiausią 7 vietą ir tai yra tik tai antras kartas, kada Lietuvos rinktinė dalyvauja šiame turnyre. Nuo 98 metų. Net pakartoti tą sėkmę, tą 7-ąją vietą bus dar nelengva, kadangi reikia patekti į ketvirtfinalį, norint pasiekti tai, kas buvo padaryta tada 98-aisiais, o kol kas Lietuvos komanda neturi kelialapio net į aštuntfinalį ir jeigu jį išsikovos, dar labai bus svarbus žinoti, su kokiu priešininku teks tame ketvirtfinalyje, aštuntfinalyje susitikti. Bet dabar ne apie tai, aišku, visos mintys. Dabar svarbiausia laimėti šiandien, laimėti rytoj ir laimėti poryt. O tada jau bus galima susidėlioti. Statistika, be jokios abejonės, visa lietuvių komandos naudai. Dvitaškai 64% prieš 35, 7 tritaškus iš 13 pataikė lietuviai, 3 iš 12 Kataro krepšininkai, lietuviai perėmė net 10 kamuolių, 18-15 kova dėl atšokusių kamuolių ir varžovai suklydo 16 kartų, Lietuvos rinktinė prarado 5 kamuolius. Lietuvių komandos penketas Giedrius Gustas, Mindaugas Žukauskas, Kšištofas Lavrinovičius, Arvidas Macijauskas ir pirmą kartą šios nuos rungtynėse pasirodantis Robertas Javtokas, kurio pastangomis dabar Lietuvos komanda pratęs šią ataką. Nepavyko atkovoti kamuolį Robertui Javtokui, tačiau ir varžovas buvo priverstas jį išmušti į užribį, taigi naujas 24 sekundės, kurių vos poras prireikė lietuvių komandos metimui, tačiau Kšištofui Lavrinovičiui pataikyti nepavyksta. Rezultatyviausi krepšininkai Lietuvos rinktinėje. Po 11 taškų pelnė Kšištofas Lavrinovičius ir Darijušas Lavrinovičius, taigi broliai šiandien kol kas jaučiasi aikštelėje tikrai neblogai. 8 taškus per vieną kelnį, per pirmąjį kelnį surinko Linas Kleiza. 7 yra įmetęs Darius Songaila, po 6 taškus pelnė Mindaugas Žukauskas ir Arvidas Macijauskas, 4 įmetė Paulius Jankūnas ir 3 taškus yra įmetęs Tomas Delinkaitis bei 2 Mantas Kalnietis. Iš tų, kurie žaidė, taškų nepelnė Simas Jasaitis ir Giedrius Gustas, o dabar Kšištofo Lavrinovičiaus taiklus metimas iš 3 taškų zonos. Poro kartu nepataikė šią kelnę pradžioje, tačiau štai dabar vėl pasitaiso Kšištofas Lavrinovičius, 14 taškas, jis tampa rezultatyviausiu Lietuvos rinktinės krepšininku. Robertas Javtokas tik dabar turės progą pasižymėti šiame kelnyje ir
Giedrius Gustas. Veisimas Jesaitis, kaip minėjau, kol kas irgi be taškų. O štai toks tolimas ir gražus metimas iš toli. O ir ne pas blogiausias sprendimas, Turkis Ali. Metas suprasdamas, jog iš tiek toli nelabai jis bus dengiamas, galbūt geriau mesti šiek tiek iš toliau, bet laisvesniam nei iš arčiau, bet per varžovų rankas. 63-31. Nu, kitose rungtynėse, kurios vyksta tuo pat metu ir kuriuose susitinka Kinijos ir Puerto Riko komandos, kova kur kas įnirtingesnė. Kinai sėkmingiau pradėjo mačą, tačiau dabar žaidus pusantros minutės. Trečiajame ketvirtyje Puerto Riko ekipa priekyje rezultatų 41-38. Nu, Kataro rinktinė pataiko antrą tritaškį iš eilės. Giedrius Gustas, Mindaugas Žukauskas ir Robertas Jevtokas. Netaiklus Roberto Jevtoko metimas, nėra ir pražangos. Ir dar vienas metimas iš toli. Ir dar kartą pataiko Kataro rinktinė. Trijų tolimų metimų serija. Ir atrodo, kad metas paprašyti minutės per trokelės ir susitarti, kaipgi reikėtų stabdyti varžovus. Tritaškiai iš eilės, štai priežastis, dėl kurios dabar Antanas Sireika paprašė šios minutės per trokelės. Aišku, kad tie tritaškiai net tiek keičia situaciją šios nuos rungtynėse, kuri kol kas vis tiek išlieka stabili, kiek yra dar viena pamoka, jog gintis nuo tokių varžovo atakų reikia mokėti ir rimtose varžybose tokia serija gali padaryti labai didelių nuostolių ir nemalonumų Lietuvos krepšininkams. Taigi tokiems žygiams reikia būti pasiruošus ir neretai taip jau buvo Lietuvos rinktinės istorijoje, kada įsibėgėjusius priešininkų snaiperius sustabdyti pasidarydavo neįmanoma. Štai tritaškių pataikymas, tik 3 iš 12 buvo pataikę Kataro krepšininkai po pirmųjų dviejų kalinių. Dabar situacija šiek tiek pagerėjo. 3 taiklus tolimi metimai ir kol kas nepavyksta įsijungti į žaidimą Robertui Jevtokui. Kelnis jis prasidėjo ant atsarginių žaidėjų suolo, dabar atkovotas kamuolys po varžovo krepšių ir vienas netaiklus metimas. Aš Robertas ir tokas mažiausiai prisideda prie to, kad Kataro krepšininkai taikliai meta iš toli. Dabar pražanga prašymui Zaidanui. Metų, 2 metrų 80 metrų vidurio polėjų Kataro rinktinėje. Dar viena lietuvių ataka išsprūsta kamuolys Krištofui Labirnovičiui, čia Arvidas Macijauskas. Ir Mindaugo Žukausko metimas iš aikštės krašto, taip pat netaiklus Robertas Jevtokas. Labai stengiasi kovodamas dėl atšokusių kamuolių, tačiau dabar nepavyksta pasiekti kamuolio ir jam. 63-37 sužaidus 2 minutės ir 20 sekundžių. Krepšininkai pralaimi šį kelinį 3-9 kol kas. Abdurrahmanas Sadas. Ir dar vienas prasiveržimas. Sustabdytas varžovo komandos polėjas Giedrius Gustas ir Robertas Jevtokas vėl. Išsirikiuoja gynyboje Kataro komanda, o dabar graži lietuvių ataka. Robertas Jevtokas galų gale nutraukė ilgą tylą. Tušės ir be taškų buvo rungtynės su Graikija ir dabar pirmieji Roberto Jevtoko taškai šios dienos rungtynėse 65-37. Robke skanduoja Lietuvos komandos sirgaliai. Taip mėgindami padrasinti Lietuvos rungtynės vidurio polėje. Pražins kamuolį iš užgalinės linijos. Giedrius Gustas, Arvidas Macijauskas. Šiandien Arvidas Macijauskas kol kas yra pelnęs tik tai 6 taškus. Na, o dabar ir Giedriui Gustui pavyksta pasižymėti. Taiklus jo metimas ir pirmieji jo taškai. Taigi lietuvių komandoje lieka tik tai Simas Jasaitis, kuriam dar nėra pavykę pelnyti taškų. Tai irgi žaidėjas, kurį greičiausiai mes dar pamatysime aikštelėje ir kuris lyg ir po truputėlį atgauna tą savo metimą, prie kurio mes esame įpratę. Ir lyg ir turėtų tapti rimta paspirtimi Lietuvos rinktinėje polime. Ir artimiausias
dviejas svarbės rungtynės. Na šiaip mes visada baiminamės ketvirtfinalių, kuriuose pergalė ar pralaimėjimas lemia, kuo baigsis čempionatas. Čia prarastas kamuolys, tačiau dabar Lietuvos rinktinei iš esmės teks žaisti mažiausiai du ketvirtfinalius. Aišku, tai nėra tikrieji ketvirtfinaliai tikrąją to žodžio prasme, tačiau dabar Kšištofas Labrinovičius gražiai užbaigė tą, kad du taškai skaityti ir dar vieną baudos metimą mes Kšištofas Labrinovičius. Tačiau Lietuvos komanda jau nebegali pralaimėti. Reikia laimėti ir prieš Australiją, ir prieš Braziliją. Pralaimėjimo kaina gali būti tokia, ir Lietuvos rinktinė pasaulio krepšinio čempionatas baigtųsi ir grupės varžybose. Taigi teks susitaikyti su ta įtampa ir tų rungtynių svarba. Ir šiame pasaulio krepšinio čempionate netgi patekusi tas kitas varžybos, tai yra į aštuntfinalį. Aštuntfinalyje pralaimėjus irgi tenka krautis daiktus ir važiuoti namo. Toliau jau jokių kovų dėl vietų pasiskirstimo nėra. Tik tai ketvirtfinalyje pralaimėjusios komandos po to dar žais tarpusavyje dėl žemesnių vietų. Kita vertus, šitame pasaulio čempionate vietos į kitas varžybas nėra skirstomos, taigi iš esmės šį kartą visas komandas domina tik tai vienas tikslas, tai yra medaliai. Vienas apie jos svajoja realiai, kitos galbūt nelabai, tačiau šį kartą nėra tų barjerų, kurios įveikus galima būtų užtikrinti vietą olimpinėse žaidynėse ar Europos, ar Azijos, ar Afrikos čempionate. Kelalapiai į tuos čempionatus bus dalinami kitose varžybose, tuo tarpu į Pekiną, į olimpinės žaidynės gali iškovoti kelalapį čia Japonijoje tik tai viena komanda, tai yra ta, kuri taps pasaulio čempione. Simas Jasaitis grįžta į Lietuvos komandos penketą ir Kšištofas Labrinovičius pataiko baudos metimą ir jau matote Kšištofo Labrinovičius įspūdinga statistika. 71-37 sužaidus 5 minutės. Trečiajame kelnėje, kurio metu Kataro komandos snaiperiai atrodo įgavo pasitikėjimo savimi, pradėjo pataikyti. Kalidas Abdi dabar siunčia dar vieną jau ketvirtąjį Kataro tritaškį šiame kelnėje į Lietuvos rinktinės krepšį. Robertas Jeftokas po krepšiu 2 taškai skaityti ir dar pražanga Mohamedui Salimui Abdula. Robertas Jeftokas 4 taškai jau jo sąskaitoje. Ir dar vienas baudos metimas. Irgi savotiškas pasitikrinimas. 33 taškų skirtumas ir Robertas Jeftokas prie baudų metimų linijos. Netaiklus jo metimas. Tačiau Kšištofas Labrinovičius numuša kamuolį ir Mantas Kalnietis jį išsaugo aikštelėje. Taigi dar viena Lietuvos komandos ataka. Kšištofas Labrinovičius, Simas Jasaitis. Ir Linas Kleiza. Sėkmingai sužaidė Linas Kleiza pirmąjį rungtynių kelnį. Kšištofas Labrinovičius turėjo progą mes, tačiau dabar palaukė. Visų komandos draugų ir čia jau komandinis polimas, Simas Jasaitis. Perdavimas iš tos serijos kaip rungtynėse su Graikija. Ir Kataro komanda šią klaidą išnaudoja maksimaliai. Pataiko Sadas Abdulrahmanas Ali. 73-43. Likus žaisti jau mažiau nei 4 minutės iki kelnio pabaigos. Manto Kalniečio reidas po varžovo krepšiu. 75-43. Na, Mantas Kalnietis atrodo, kuo toliau tuo labiau galima įsitikinti, kad nebereikalo jis atvažiavo čia į Japoniją ir kuo toliau tuo viltis susijusius su šiuo jaunu krepšininku yra didesnės ir gali būti, jog jau kitame, tai yra Europos krepšinio čempionate ateinančią vasarą, Manto Kalniečio indėlis į Lietuvos komandos žaidimą bus dar didesnis ir dar solidesnis. Mohamedas Salimas Abdula
sėdasi ant suolo, grįžta į aikštę Omeras Salemas. Ir taip pat Malekas Salemas. Vienas iš dviejų brolių rungtyniaujančių šioje Kataro rinktinėje. Dar vienas tritaškis iš labai toli ir dar kartą pataiko Turkis Ali. Tai kad jis moka mesti iš labai tolimų distancijų, mes šiandieną jau galėjome įsitikinti 75-46. Na, Kataro komandai bent jau pavyko pristatyti tą labai galingą ir pergalingą Lietuvos rinktinės žygį šios dos rungtynėse. Turi šiame kelnie, kol kas pelnė tik 15 taškų ir tą kelnį pralaimi Lietuvos krepšininkai. Žymiai, tačiau pralaimi ir dabar dar vienas tritaškis, jau šeštasis per vieną kelnį į Lietuvos rinktinės krepšį, taigi dar viena pamoka, jog gintis prieš tritaškis, bet visi Kataro komanda nelabai daugiau ką nors kitką gali prieš pastatyti Lietuvos rinktinį. Šitie tritaškiai metimai leidė jiems tęsti kovą garbingai su Lietuvos komanda. Linas Kleiza pražanga jam. Visus savo 8 taškus Linas Kleiza pelnė per pirmąjį rungtynių kelnį ir tą žaidinę visą. Na, dabar sugrįžo ir kol kas įsijungti žaidimą nebe taip lengva. Minutės per trukėlės prašo. Ir štai tritaškių pataikymas buvo mūsų ekranuose. Kataro rinktynė jau dabar atakuoja geriau nei Lietuvos komanda. 10 tritaškių Kataro krepšininkai pataikė iš 20 ir 7 iš tų tritaškių pataikė per trečiąjį rungtynių kelnį. Ir tai yra kol kas vienintelis dalykas, kuris padeda Kataro komandai išlaikyti bent jau nedidėjančią distanciją nuo Lietuvos rinktinės. Ir dabar du baudos metimai. Abdulrahmanas Sadas pataiko pirmąjį. Kataro komandos kapitonas, jo sąskaitoje jau 13 taškų. Antrąjį taip pat. Ir sėdasi ant suolo Sadas Abdulrahmanas, vietoje aikštelėje Alidas Abdi. 75-51. O dabar Simas Astaitis primena, jog ir Lietuvos komandoje yra krepšininkų galinčių pataikyti iš toli. Simui Jasaičiui tai yra pirmieji taškai šios dienos rungtynėse. 78-51. Ir Kataro komandai baudos aikštelėje ne taip paprasta ir ne taip lengva, kaip prie tritaškio linijos ar toliau nuo jos. Giedrius Gustas. Paulius Jankūnas grįžo. Lietuvos komandos penketa ir Paulius Jankūno metimas iš toli nepataiko Paulius Jankūnas. Čia pat pamuštas kamuolys ir šansas Lietuvos komandos greitai atakai. 3-2. Ir Robertas Jeptokas nusprendžia, jog reikia kaip nors kitaip reikšti šią ataką. Dar vienas Roberto Jeptoko kamuolys atkovotas po krepšių. Robertas Jeptokas šiandien gerai kovoja dėl atšokusių kamuolių, tiek po savojo, tiek ir po varžovo krepšių. Paulius Jankūnas prieš tai prametė, dabar nesiryžo atakuoti iš toli. Ir čia Roberto Jeptoko metimą gesina. Ir be pražangos tai daro varžovai. Nelabai vykusi buvo ta pastaroji Lietuvos komandos ataka. Sustojo greitas puolimas ir pozicinėme dviem bandymais taip pat taškų pelnyti nepavyko. Prasidėjo paskutinioji trečiojo kelnio minutė, 78-51. Ir dabar Robertas Jeptokas atsirevanšuoja. Dabar jau jo blokas priešininkui. Omeras Salemas buvo sustabdytas be pražangos ir Lietuvos rinktinė galbūt paskutinioji mūsų iškataka šiame kelnė. Lino Kleizos perdavimas sustabdytas. 13 sekundžių dar iki kelnio pabaigos. Grįžta į aikštę Muhamedas Salimas Abdula ir į
Edris Gustas gražina kamulį, Simas Jasaitis, Robertas Jachtokas. Dabar nesuprato vienas kitą Lietuvos rinktinės krepšininkai, na štai tokių epizodų norisi matyti kuo mažiau, net ir rungtynėse prieš Kataro komandą, nekalbant jau apie susitikimus, kuriuose varžovai bus dar rimtesni. Taigi baigėsi trečiasis kelnys, 2 minučių pertrauka ir jūs matote, jog tą trečiąjį kelnį Kataro komandą sugebėjo laimėti rezultatų 23-18. Taigi baigėsi ta pertraukėlė ir netrukus ketvirtasis kelnys, trečiai galima turbūt prisiminti kaip Kataro tritaškių kelnį, kadangi Kataro krepšininkai tiesiog fantastiškai atakavo iš trijų taškų zonos, vienas iš tų atakuotojų jūsų ekranuose, Turkis Ali. Kataro komanda po pirmųjų dviejų kelnių buvo pataikiusi tik 3 tolimus metimus iš 12, o per trečiai įmetė 7 tritaškius ir prametė tik tai vieną ir štai toks puikus pataikymas leido Kataro rinktinei laimėti tą kelinį rezultatų 23-18, tačiau bendras santykis vis tiek Lietuvos komandos naudai ir dar vienas keistas epizodas, perimtas kamuolys ir po to Arvido Macijausko perdavimas broliui, kuris tokio perdavimo net nelaukė. Štai jeigu tokius epizodus, tokias nelabai reikalingas klaidas Lietuvos komanda pašalintų, o tai tikrai yra įmanoma padaryti iš savo žaidimo tuomet be jokios abejonės. Lietuvos rinktinė sustabdyti būtų kur kas sunkiau visiems varžovams. Dar iš Lavrinovičių dabar sustabdo ir atima iš jo kamuolį varžovai. Linas Kleiza, dar iš Lavrinovičius, Giedrius Gustas, Arvidas Macijauskas. Lietuvių komandos gretose, o čia dar vienas tolimas metimas. Vėl pataiko Sadas Abdulrahmanas Ali. Ir Kataro komandos tritaškų serija tęsiasi. Ir įdomu pasižiūrėti, ar Lietuvos komanda imsis kokių nors priemonių vis dėlto ar ne. Nes baudos aikštelėje Kataro krepšininkus galima sustabdyti nesunkiai. Tai turėtų lengventi užduotis ir gynyboje, tačiau kol kas nieko panašaus nematyti ir skirtumas sumažėjo jau iki 24 taškų. Užtikrintai Lietuvos rinktinė atrodė per pirmosius du kelnius. Dabar vėl prastesnė lietuvių atkarpa, 3 sekundės lieka Kataro komandai. Lygiai tiek turi atsilaikyti Lietuvos krepšininkai ir aišku nepažeisi taisyklių. Romanas Gamamas Izmailas jūsų ekranuose ir krepšininkas rungtyniaujantis nedaug. Per pirmosius du susitikimus aikštelėje pabuvojo viso labo tik 3 minutės. Ir nesuspėja išmesti kamuolio Turkis Ali. Ir treneriai, ir komandos draugai akcentavo, jau liko 3 sekundės, bet toks įspūdis, jog Turkis Ali tų skaičių neišgirdo ir neskubėdamas bandė užbaigti čia ataką. 78-54, Giedrius Gustas. Jo, prasiveržimas, perdavimas į baudos aikštelę. Čia Lino Kleizos metimas netaiklus, o po to Darijušas Lavrinovičius priverčia prasižengti Turkį Ali, 2 baudos metimai. Darijušas Lavrinovičius šiandien pelnė 11 taškų. Rezultatyviausias šios dienos rungtynės yra Kšištofas Lavrinovičius. 20 taškų. Ir tik tai broliai lietuvių komandoje yra surinkę didesnį taškų skaičių nei 10. Visi kiti krepšininkai yra pelnę mažiau taškų, tačiau svarbiausia, jog taškus pelnė visi. Antrąjį baudos metimą pataiko Darijušas Lavrinovičius, 79-54 ir Giedrius Gustas. Bei visi Lietuvos rinktinės žaidėjai pasitinka varžovus jų aikštės pusėje. Musa Daudas. Su
susikūrė savo progą metimui, tačiau kadangi metimas buvo neištritaška, jis tikslo nepasiekė, o čia vienas kleiza pelno du taškus po ilgokos pertraukos, paskutinį kartą jis buvo pasižymėjęs pirmajame rungtynių kelinyje, dabar 10 taškų Lino Kleizos sąskaitoje, jis pasiekė savo pelnamų taškų vidurkį šios dvies rungtynėse, na o štai čia spaudimo pasiekmes pražepsojo Lietuvos komanda. Po krepšiu atsidūrusi Muhamedas Alim Abdulla ir du lengvi taškai. Vėl toks rizikingas perdavimas, dabar nepataiko Paulius Jankūnas tarp dviejų, trijų varžovų. Antroji bandymo jam pasižymėti pavyksta, šešis taškus pelnė šiandien Paulius Jankūnas, 83-56 ir 2 minutės ir 45 sekundės sužaistas ketvirtajame rungtynių kelnyje. Priminsiu dar kartelį šioje C grupėje. Šiandien bus žaidžiamas dvi rungtynės, kuriuose galima tikėtis atkaklios kovos. Graikija, Australija ir po to Turkija, Brazilija. Nepataiko Linas Kleiza, tačiau čia Arvidas Macijauskas. Du taškai ir dar pražanga. O Stadas Abdulrahmanas Ali guli ant grindų. Atrodo, skaudys įsidūrė dabar jis. Pats tiesiog nukrito ir nukrito susitrenkdamas galvą. Mažytis knockdownas. Panašu, kad Sadui Blokmanui Eli teks suteikti pirmąją pagalbą ir reikia pakeisti šį krepšininką, kurį Joey Stibingas. Krepšinio treneris iš Jungtinių Amerikos valstijų laiko vienu iš geresnių krepšininkų savo komandoje. Naujo Orleano universitetui kažkada vadovavo Joey Stibingas. 2001 metais jis buvo nusprendęs apskritai pabaigti su krepšinio trenerio karjera. Tik tai miliojantis Kataro krepšinio federacijos pasiūlymas atvedė šį specialistą į Azijos valstybę, kurioje krepšinis iki tol labai didelės reikšmės ir populiarumo neturėjo. Pirmą kartą šį rinktinį žaidžia pasaulio krepšinio čempionate ir Azijos turnyruose iki tol Kataras dalyvaudavo labai retai. Dabargi 2005 metais namuose, būtent Katare, Dohoje, pavyko iškovoti bronzą ir įveikti Pietų Koreją. Toje dvikovoje, kurioje sprendėsi kelialapio į Japoniją klausimas ir Kataras čia. Stipriausia Azijos komanda yra Kinija, finale laimėjusi prieš Libaną ir Kinijos krepšininkai turi du pralaimėjimus savo sąskaitoje lygiai taip pat kaip ir Kataras kol kas, tačiau jeigu Kataro rinktiniai ta pergalė atrodo tolima, tai Kinams galbūt ir ne taip. Ketvirtajame kelnyje sužaidus nepilną minutę. Kinai priekyje prieš Puerto Riką 10 taškų skirtumų 64-54. Nepataiko Arvidas Macijauskas nuo baudų metimų linijos. Kataro komandos ataka, svarbiausia atiduoti kamuolį kam nors prie tritaškio linijos, o Lietuvos rinktinė suaktyvino dabar savo gynybą. Pražanga, nepaisant visų pastangų, 21 sekundę laikasi Lietuvos rinktinės gynybą, kol štai čia teko pažeisti taisyklės. Giedris Gustas kerta per rankas Mosada Udu ir pastarasis tos prie baudų metimų linijos. Trečios pagal rezultatyvumą šiame čempionate yra Mosada Udas. Šiandien jo sąskaitoje tik tai 4 taškai. Rezultatyviausiai žaidžia Abdulrahmanas Sadas, krepšininkas, kuris susitrenkė galvą. Jo sąskaitoje 17 taškų, Turkis Ali pelkė pelnė 11, 85-57. Sužaidus 3,5 minutės paskutinėjame ketvirtyje. Arvidui Macijauskui nepavyksta išprovokuoti pražangos. Dar viena klaida. Gynyba skaduoja Lietuvos krepšinio sirgalį. Norėtųsi, kad lietuviai pademonstruotų, jog gali apsiginti. Kol kas to padaryti nepavyksta. Jau antra ataka iš eilės. Du taškus su pražanga pelno Manas
Bakeris. Ir Giedrius Gustas prasižengia penktą kartą šios duos rungtynėse. Jis pelnė 2 taškus. Pantas Kalnietis. Grįžta į aikštę, Tomas Delnikaitis aikštelėje šiandien buvo nedaug. Taiklus ir baudos. Metimas 85-60 ir Mantas Kalnietis pradeda dar vieną pozicinę Lietuvos rinktinės ataką. Vienas Kleiza. Pats vienas veržiasi po krepšių, gal sumanimas ir nebuvo pas blogiausias, varžovai taip tolokai atsitraukė nuo krepšio. Tačiau pataikyti Linui Kleizai nepavyko ir Kataro atsakymas. Jeigu per pirmosius du kelnius Lietuvos rinktinė tiesiog darė, ką norėjo, tiek po savo, tiek ir po varžovo krepšių, tai antroje rungtynių dalyje iš esmės vyksta apylygi kova. 32 taškų skirtumų pirmavo Lietuvos krepšininkai po dviejų kelnių. Dabar tas skirtumas sumažėjęs iki 25. Arvydas Matijauskas. Jau ne pirmą kartą šios dvos rungtynėse pirmasis suskumbo prie kamuolio. Ir Musa Daudas sunčia Matsą prie baudų metimo linijos. 8 taškus, kol kas šiandien yra įmetęs Arvydas Matijauskas. Jo vidurkis 17. Na ir sėkmingiausias rungtynės veiklos sudėnės buvo tas mačas su Turkijos komanda, kada Matsas pelnė 24 taškus. Pataiko baudos metimą. Vienas iš Lietuvos komandos lyderio. Ir antrasis taip pat taiklus. Dar pusė ketvirtojo kelnio ir galbūt šiandieną mes pamatysime, kaip Lietuvos komanda pirmą kartą šiame pasaulio krepšinio čempionate įmeta ir 100 taškų. Tai dabar vaizdas aikštelėje panašus į tokį, jog Lietuvos treneriai bando derinti komandos veiksmus gynyboje. Fantastiška Lietuvos komandos ataka. Arvydas Matijauskas pakabina kamuolį Mantui Kalniečiui. Gražiausia Lietuvos rinktinės ataka, be jokios abejonės. Ir Mantas Kalnietis krauna kamuolį iš viršaus. 89-60. Dabar jau Lietuvos rinktinės sirgaliai skanduoja kalnas kalnas. Sutrumpintai Manto Kalniečio pavardė, tačiau Arvydo Matijausko indėlis į tą gražią ataką buvo nemažesnis. Gražiai ir tiksliai buvo pakabintas kamuolys virš lanko Roberto Jeftoku. Iš karto griebė už rankos Muhamedas Salimas. Ketvirtoji pražanga jam. Turkis Ali. Grįžti į aikštę, tačiau po minutę. Girdėjote gintaro grafiko paskutiniuosius žodžius. Gynyboje dirbam ir toliau, o čia gražiausia šios dienos rungtynių ataka Arvydas Matijauskas. Ir štai toks perdavimas Mantui Kalniečiui, kuris tokiose situacijose jaučiasi puikiai ir tikrai žino, ką daryti. Ir taip iškelta ranka, dėkojant Arvydui Matijauskui už perdavimą. Na, čia klaidų statistika. Kataro rinktinė galbūt vėl pasižymėjo taikliais tolimais metimais, tačiau klaidų išvengti jai vėl nepavyko. 27 klaidos. Na, štai čia Manto Kalniečio tikslus perdavimas Arvydui Matijauskui galbūt netoks įspūdingas, tačiau savotiška padėka dabar Lietuvos komandos lyderiui. Turkis Ali prasižengė jau penktą kartą šios dienos rungtynėse ir baigė savo pasirodymą, surinkęs 11 taškų. Malekas Salimas grįžta į aikštę, o Arvydas Matijauskas pataiko ir dar vieną baudos metimą. Ir jau turi savo sąskaitoje 13 taškų. Arvydas Matijauskas 92-60. Lietuvos komanda ir toliau bando paspausti Kataro rinktinę. Ir dar kartą pavyksta apsiginti. Matijauskas.
Iš trijų taškų zonos Linas Kleiza, jo metimas netaiklus, Mantas Kalnietis pasilikęs čia. Pristabdo varžovus, Robertas Javtokas blokuoja metimą, o Mosa Daudas nepataiko iš toli. Ir dabar nepavyko atduoti kamulio Arvidui Macijauskui, Robertas Javtokas. Vėl gražiai sužaidė gynyboje, 92-60, 3 minutės ir 43 sekundės iki kelinio pabaigos. Tomas Delninkaitis iš karto vos tik pasirodęs aikštelėje, meta netimas netiklus, tačiau ir vėl Robertas Javtokas laimi dvikovą po krepšiu. Dar vienas atkovotas kamuolys ir turėtų mesti du baudos metimus. Robertas Javtokas šiandien vieną prametė. Lietuvos komanda baudų metimus šiame pasaulio čempionate meta nelabai gerai, 67% taiklumo. Šios rungtynėse tas procentas tikrai nepagerės. Pataiko vieną baudos metimą iš dviejų Robertas Javtokas. O čia dar kartą perimtas kamuolys ir neleido Linui Kleizai užbaigti šios atakos. Gražiai varžovai, dabar jau prasižengia Arfanas Alisaedas. Aistros kyla dabar aikštelėje. Sunku pasakyti, ką dabar nori sužinoti Arfanas Alisaedas. Jau atrodo, kad jam bus įrašyta techninė pražanga, taip. Techninė pražanga. O dramatiškas mačas grupėje tarp Kinijos ir Puerto Riko tęsiasi. Ten tik 4 taškų skirtumas. Linas Kleiza pataiko pirmąjį baudos metimą. Pataiko antrąjį ir tuo serija neturėtų baigtis. Dar vienas baudos metimas. Dar du baudos metimai ir kamuolys turėtų atitekti Lietuvos komandai. Ir Linas Kleiza išlieka tarp tų krepšininkų Lietuvos komandoje, kurie pelno daugiau negu po 10 taškų per rungtynes. Štai tiek jau 13. 14 taškų Lino Kleizo sąskaitoje, 4 baudų metimus iš eilės pataikė Linas Kleiza. Ir per 3,5 minutės Lietuvos krepšininkai tikrai įmes 100 taškų. Būtent tokią skanduotę dabar ir renkasi sirgaliai. 97-60, Mantas Kalnietis. Ir dar viena graži ataka, tiesa šį kartą nepavyks jos užbaigti. Paulius Jankūnas perdavinėjo kamuolį Robertui Javtokui. Sadas Abdulrahmanas ir toliau šaudo tolimus metimus ir daro tai taikliai. 97-63, 20 taškų Sadas Abdulrahmano sąskaito šios dienos rungtynėse. Praranda kamuolį lietuviai. Dar vienas Kataro atsakymas. Ir dabar jau iš 3 taškų zonos meta ir Muhamedas Salimas Abdula. Darantis šiaip tai nedažnai. Tomas Delninkaitis. Paulius Jankūnas neišnaudoja geros progos. Po krepšių ir patogioje situacijoje buvo Paulius Jankūnas. Įspūdis toks, jog šiandien Paulius Jankūnas žaidimą nori patikrinti Lietuvos komandos trenerį, dėl to, kad žaidžia Paulius Jankūnas šiandien daugiau negu Darius Songaila, dėl kurios sportinės formos visiems viskas aišku. Robertas Javtokas prie baudų metimo linijos. Prieš tai pataikė vieną iš dviejų. Dabar pataiko pirmąjį metimą iš karto. Antrasis skrėja pro šalį, tačiau kamuolį atsikovojo Lietuvos komanda ir Paulius Jankūnas. Tai yra Mindaugas Žukauskas.
pataiso Lino Kleizas metimą. Dar du taškai ir lietuviai jau turi triženklį skaičių. 163 toks rezultatas. Švieslintėje perima kamuolį Tomas Delinkaitis, krauna jį iš viršaus Mantas Kalnietis ir matydamas, jog jau nustojo jo krepšininkai žaisti. Joe Stevingas prašo dar vienos minutės. Robertas Septokas, ne tik tai, aišku, pelnyti saškais, bet ir štai tokiais. Trimis blokais ir dar krūvą atkovotų kamuolių reikėtų vertinti. Jo žaidimą. Pagal blokus lietuviai šiandien atskirtai laimi labai užtikrintų rezultatų 7-1. Linas šiuo atveju va čia stovi, bet kokia atveju, tai yra Robertas įstojas, kaip ir tvirtas stovi. Jeigu tu padarė, tai tu leidė, žiūrėk. Aš tu pradėt viską. Dvi minutės dar kankinių Kataro komandai, 102-63. Lietuvos ekipa vėl pradėjo didinti savo persvarą. Ir jie jau siekia 39 taškus. Ir dar dvi minutės. Daugiausia yra Kataro komanda, jog Lietuvos rinktinė nesirengia atsipalaiduoti ir toliau dirba maksimaliai gynyboje ir nemažina tempo puolime. Kataro problema yra be jokios įvairias klaidos ir didžiąją dalį taškų su visais varžovais Kataro krepšininkai praleidžia būtent po savo padarytų klaidų arba geriausiu atveju tiesiog jiems patiems nepavyksta pelnyti taškų, štai kaip grėbėsi už galvos. Joe Stebbingas pakeisti ir padaryti kažką, jis šitoje vietoje yra bejėgis, lygiai taip pat kaip nieko negalėjo padaryti ir Lietuvos komandos treneriai, kada rungtynėse su Graikija lietuviai pradėjo praradinėti vieną kamuolį po kito. Žingsniai fiksuojami Linui Kleizai. Dar vienas perdavimas tiesiai į rankas. Mantas Kalnietis pamušė kamuolį ir čia pat dar spėjo atsidurti ir atakos. Smaigalėje Linas Kleiza turėjo tik tai laiku atiduoti kamuolį Mantui Kalniečiui. Mantas Kalnietis šiandien pelnė jau 10 taškų. Ir prisiminus, kad bent 4 buvo baigti įspūdingais dėjimais, tai galima sakyti, jog Mantas Kalnietis šiandien, na jeigu ne geriausiai šiandien, tai gražiausiai iš visų. Ir tai yra rezultatyviausias jo rungtynės asmeninėje karjeroje, kol kas atstovaujant Lietuvos rinktiniai. 104.65 ir 32 sekundės iki rungtynių pabaigos. Dar vienas iškarpstytas kamuolys. Ir dabar jau Tomas Delinkaitis, galbūt ne taip įspūdingai, tačiau taip pat rezultatyviai užbaigė šią ataką. Tomas Delinkaitis pelnė 5 taškus, tačiau šiandien vėl žaidė labai nedaug. Tuo tarpu tarp Kinijos ir Puerto Riko ir toliau rezultatas apylygis, dabar ten apskritai lygų 73-73, taigi kova kol kas rimtesnė. Tie, kurie gali stebėti VSA transliacijas, šiandieną dar galės pasižiūrėti abi dvikovas C grupėje. Iš pradžių susitiks Graikijos ir Australijos komandos, o po to Turkijos ir Brazilijos ekipos ir po šios dienos bus galima pasižiūrėti, kokia ta situacija turnyrinėje lentelėje. Aišku, jog lietuviai pakyla bent jau į penktąją vietą, kadangi iškovojo pirmąją pergalę šiame pasaulio krepšinio čempionate. Sunkoka būtų prisiminti, kada lietuviai dar buvo pradėję čempionatą dviem pralaimėjimais, tačiau dabar pergalė jau yra ir lieka dar dvi rungtynės, kuriuose Lietuvos komandai taip pat tų pergalių reikės. Rytoj pusė 8 valandos ryto, lygiai taip pat kaip ir šiandien Lietuvos laiku, Lietuvos komandos varžove bus Australijos rinktinė ir tada bus galima įsitikinti, kokioje situacijoje lietuviai yra dabar ir ar keičiasi į gerą jų žaidimas ir ar pavyks išbristi iš šitos mirtininkų grupės. Visi atsakymai galbūt negalutiniai, tačiau šiokie tokie jau rytoj. Dar kartą priminsiu, tiesiog yra transliacija per TV3,
pusė 8 valandos ryto. Na, o šiandien aš jums padėjau stebėti šias Lietuvos rinktinės Robertas Petrauskas atsisveikinu. Iki pasimatymo su tais, kurie žiūrės visą transliacijas iš kitų C grupės rungtynių. Na, o čia Lietuvos krepšinio aistruoliai, kuriems pagaliau yra pagrindo džiaugtis ne tik tai prieš rungtynės, bet ir po jų. Taigi, su pergale ir geros darbo dienos visiems.